Labas vakaras, jūsų dėmesį Kėdainių krašto televizija. Ir aš Indrė Dambrauskienė pasiruošusi jūsų pažindinti su naujausiais krašto įvykiais. Dabar apie juos trumpai, ačiū žiūrintiems. Šiandien sužinosite, kodėl kiaulių nereikia skersti stambiesiems kiaulių ūkiams. Sunkiųjų automobilių padangomis atsikratoma net miesto centre. Lietus nesitrauks dar ir rugsėjį. Daugėja melagingų skambučių. Kodėl neatlygintino kraujo donorų akcija tokia dažna? Kėdainiuose vyksta jaunųjų aviatorių sąskrytis. Mūsų reporteriai tęsia žurnalistinį tyrimą. Šiandien sužinosite, kodėl kiaulių nereikia skersti stambiems kiaulių ūkiams, auginantiems daugiau nei 100 kiaulių. Valstybės maisto ir veterinarijos tarnybos direktoriaus įsakymas paskirsti kiaules iki šių metų rugsėjo 25 dienos Šėtos Pelėdnagių seniūnijose bei dalyje Vilainių seniūnijos kaimų žmonėms sukėlė siaubą. Minėtame rugpjūčio 12 dienos įsakyme yra pabrėžta ir išimtis. Jei laikoma daugiau nei 100 kiaulių, jų skersti nėra privalu. Vos už 4 km nuo aptikto kiaulių maro židinio Žeimiuose esančio Jonavos rajono Pauliuko žemės ūkio bendrovėje, kiaulių skersti neprivaloma. Kodėl? Pasiaiškinkime. Telefonu susisiekėme su šios bendrovės vadovu Andrejumi Štombergu. Labadiena. Labas. Iš Kėdainių krašto televizijos Kuprianovas jūs trukdo. Ar su ponu Andrejum kalbu? Taip. Žiūrėkit, norėjau paklausti, ar jums duotas išsakymas jau Pauliukų žemės ūkio bendrovėje, kad išpjauti, žodžiu, išskersti kiaules? Ar jums neprivaloma? Kaip gali tai duoti, žinok? Jau saugo laiką, jis atvažiuoja tikrina dar, žinok. Mhm. Nes Šėtos ten miestelį, ten pašėtai, kitose miestelį, nu, ta prasme, kaimukose, tai jau įsakyta iki rugsėjo 25-os jau išpjauti, paskersti kiaules. Bet vaikai ir mergaitės, žinok, jeigu jis su kuo kovojat, su maru, o kas yra mara? Kito kelių nėra, tai turi ir galvoti, kaip išnaikinti marą, ar šernai, ar kiaulės visą kitą, žinok. Mhm. Jeigu jis nori susitvarkyti, tai tvarkykime, jeigu nenori, tai nesutvarkysi. Mhm. Jeigu bio saugos laikytus, turi laikytis bio saugos, jeigu nesilaiko, tai kito kelio nėra, žinok, ar jūs įsivaizduojat kitaip? Nu taip, bet tai manot, kad šitie smulkus daugiausiai atsakingi yra už... Nu, ką jūs galvoju, jeigu nesilaikai bio saugos, tai kas gali daugiau būti? Kėdainių valstybinės maisto ir veterinarijos inspekcijos viršininkas Alfonsas Genys patvirtino, kad jis kartu su specialistais vyksta į seniūnijas ir pristato naują įsakymą, bei paaiškina žmonėms, kaip jie turėtų elgtis. Mes vykome į 3 seniūnijas – Šėtos, Vilainių ir Pelėdnagių. Žmonėms išaiškinome, kad jie privalo paskersti kiaules iki rugsėjo 25 dienos, tada atvežti mėginius ištyrimui, o jei bus mėsa sveika, galės ją vartoti, o jei užkrėsta, ją utilizuosim. Taip pat žmonės, gavę atsakymą, jog kiaulių mėsa yra sveika, galės kreiptis į rajono savivaldybės žemės ūkio ir aplinkos saugos skyrių bei ten rašyti prašymą gauti atitinkamą dydžio kompensaciją. Vilainių ir Pelėdnagių seniūnijos žmonėms lyg ir viskas buvo aišku, o ko Šėtos seniūnijos žmonės nesuprato, aš nežinau. Toks yra reikalavimas, tai yra įsakymas mūsų vadovo. Pauliukų žemės ūkio bendrovė laikosi visų apsaugos reikalavimų, ji yra stebima, ten kiaulės neskerdžiamas taip pat todėl, kad taip yra numatyta įsakyme, paaiškino Kėdainių valstybinės maisto ir veterinarijos inspekcijos viršininkas. Įžūlumo viršūnė – sunkiųjų automobilių padangomis atsikratoma net miesto centre. Kėdainių mieste atliekų tvarkymų rūpinasi uždaroji akcinė bendrovės Kongalis. Tačiau visko mačiusius darbuotojus ir vadovybę dar šokiruoja ir stebina radiniai prie konteinerių. Bendrovės darbuotojai prie miesto centre esančių konteinerių rado išmestą didžiulę traktoriaus ar sunkiasvorio automobilio padangą. Jie negalėjo patikėti ir svarstė, kaip tokia didžiulė padanga čia atsirado. Kėdainių miesto centre, Josvainių gatvėj, traktoriaus padanga išmesta prie konteinerių. Na ir man taip pasidarė keista, kad galbūt Josvainių gatvė ar čia aplinkinėse sodo ar Radvilų gatvė gyvena koks nors pilietis turintis ir laikantis kieme traktorių, kad vietoj lengvų mašinų pradėjo žmonės atsikratyti ir šitokiom traktorių padangumą. O kur reikėtų iš tikrųjų, jeigu tikras ūkininkas save gerbiantis, kaip jam reikėtų elgtis?
Šitokios padangos, tiek sunkvežimių, tiek traktorių, žemės ūkio technikos, jos priskiriamos prie gamybinių atliekų ir kiekvienas kažkokią ūkinę veiklą vystantis, ar tai juridinis, ar fizinis asmo, turėtų jų tvarkymų rūpintis pats, tai yra arba išvežti į perdirbančią įmonę, šiuo metu tai yra Šiauliuose Metaloidas, arba ieškoti įmonės, kurie užsiima tokių surinkimų ir pristatymų perdirbimų. Yra tokių įmonių tikrai per Lietuvą, ne viena ir ne dvi. Tai būtų vienintelė šiai dienai civilizuotas būdas. Dar galbūt pirkdamas naują, jisai turėjo gauti iš padangų pardavėjų informaciją, kur jisai gali nemokamai pristatyti, ar kas turi atvažiuoti paimti iš jo tą sudėvėtą padangą. Tai, nes padangų pardavėjai jie yra atsakingi už senų padangų tam tikros dalies surinkimą ir jie tą informaciją turi pateikti pirkėjai. Lietus nesiliauja pliaupęs antrą mėnesį. Meteorologai sako, kad kritulių kiekis jau perkopė ir Liepos, ir Rugpjūčio vidutinę normą. Kokių orų tikėtis toliau? Akvilės Kupčinskaitės reportaže. Nuo Liepos įsismaginęs lietus pliaupti nesiliauja ir Rugpjūtį. Birželis buvo sausesnis nei įprasta, tačiau likusią vasarą kritulių pasirodė gerokai daugiau. Meteorologai skaičiuoja, jog vidutiniškai kasdien iškrenta po 3-4 mm kritulių. Čia įtaka turi turbūt kaip ir metų pradžioje tą El Niño reiškinys, o paskiau jisai apsisuko ir dabar vadinamas La Niña jau. Tai buvo berniukas, dabar mergaitė, tai va ta mergaitė ir lyjo turbūt ko gero. Nuo Liepos Liepa prilyjo 3/4 daugiau negu norma, 128 mm, norma yra 84. Ir Rugpjūčio iki šios dienos jau viršim normą 1 mm, tai yra 96, o norma yra 95. Aplamai vasara lėtingesnė, bet tai ne rekordas. Rekordas buvo 1998 metų Liepa, kai prilyjo 203 mm Liepa. Daugiau šiemet trankėsi griaustinis, ta daugiau buvo ir liūtinių kritulių. Nors griaustinių turėjom liūtinių kritulių, irgi rekordas 37 per 12 valandų, 37 mm, tai irgi nučiučiut ir truktų jau būtų stichinis reiškinys. Meteorologai džiugių naujienų nepraneša, skėčius dar teks pasinešioti. Savaitę dvi tai tikrai lys, rugsėjo vaikam prieš mokyklą turėtų pragedrėti šiaip pagal prognozes. Bet vėl rugsėjųgi prognozuojama, kad daugiau negu norma bus kritulių, tai rugsėjas gali būti lėtingas. Nors Rugpjūtį lijo daug ir pasikaitinti saulėje užtektinai progų nebuvo, tačiau paskutinis vasaros mėno, jau dabar aišku, bus 1 ar 1,5 laipsnio šiltesnis nei įprasta. Ugniagesiai gelbėtojai skambina pavojaus varpais, daugėja melagingų skambučių. Kėdainių priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba skambina pavojaus varpais, kasme daugėja melagingų iškvietimų apie tariamus gaisrus. Atvažiuokite, dega daugiabutis namas Kėdainių mieste, Gedimino gatvė 35, iš rūsio rūksta dūmai. Taip paskambinusi bendrai pagalbos centrą numeriu 112, nerišliai kalbėjo moteris. Į tokį pranešimą paprastai siunčiama sustiprintos ugnigesių gelbėtojų pajėgos. Tai buvo ir šį kartą. Tačiau netrukus paaiškėjo, kad pranešimas nepagrįstas. Per pastaruosius 5 metus tokių melagingų iškvietimų sulaukta net 1/3 daugiau. Situacija iš tikrųjų yra tokia, kad melagingų iškvietimų kasmet daugėja. Tai per pastaruosius 5 metus padaugėjo net 30%. Ir na, iš tikrųjų būna jie mums visiškai absurdiški, bet kadangi gauna, reiškia, mūsų skambučius šiuo metu gauna Klaipėdos bendrais pagalbos skyrius, tai jie, aišku, nežino, kas ten vyksta, kaip jie atitinkamai iš karto siunčia. Mums tie melagingi ar nepagrįsti iškvietimai, tai yra vėlgi papildoma rizika, papildomos išlaidos ir panašiai.
O grėsia kažkas tai man už melagingus pranešimus? Taip, yra atsakomybė, bet tiesiai šviesiai pasakius, pakol kas jinai nėra griežtai taikoma, bet aš manau ateityje vis vien, kadangi reiškia, šiurkštėja tie melagingi pranešimai, tai iš tikrųjų taikys griežtesnės bausmės ir netgi teisės aktų numatyta tvarka gal sugriežties. Vat, netgi buvo jau ir šiokie tokie pasiūlymai, kad keista tvarka, kad didintas baudas ir panašiai. Kodėl neatlyginti nuo kraujo akcija tokia dažna? Medikai teigia, kad vasarą jo trūksta nuolat. Neatlygintina kraujo donorystė vienas iš kilniausių sveiko žmogaus poelgių. Žinia, kad vasaros metu kraujo poreikis gydymo įstaigose išauga. Tačiau Kėdainiuose vos ne kas savaitę apsilankantis Nacionalinio kraujo centro specialistai su neatlygintinos kraujo donorystės akcijomis uždavė nemažai klausimų. Kodėl vis dėlto akcijos yra tokios dažnos? Ne tik Kėdainiuose, mes šią vasarą lankomės, padažnėjo mūsų vizitai ir į kitus miestus, ir į Biržus, ir į Rokiškį. Tikrai važiuojam dažniau negu praėjusią vasarą, galbūt todėl, kad donorų ateina mažiau. Jų ateina mažiau, viena iš priežasčių galbūt, kad ši vasara yra tokia mums labai nedėkinga, lėtinga ir mūsų akcijos, kur važiuotam su palapinėm, jos iš tikrųjų ne vieną ir ne du kartus teko nutraukti ir grįžti su tikrai mažu skaičiumi donorų, tai yra kraujo. Va, ir todėl tiesiog, kadangi mums to kraujo reikia, mes negalim pasakyti ligoninėms, kad jo neturim. Tiesiog važiuojam dar ir dar kartą. Galbūt žmonės atostogauja, tikimės, kad jie sugrįš. Negalėjo prieš dvi savaitės, ateis po dviejų savaičių. Sekantis mūsų vizitas bus kitą savaitę. Kitą savaitę mes atvažiuosim su palapinė ir vėl labai tikimės, kad bus gražus orai. Kraujo centro specialistai tikisi, kad rudenį situacija stabilizuosis ir donorystės akcijų dažnis bus įprastas. Mes manom, kad rudenį galbūt sugrįš viskas į vėžęs, rudenį šiek tiek vis stabilizuojasi tą situaciją, jau ateina lengvesnis truputėlį metas iš tikrųjų ir po vasaros ir manom, kad bus geriau. Ir manom, kad iš tikrųjų atvažiuosim pas jūs, vis tikrai atvažiuosim ir bet tikrai nebus tie važiavimai mūsų tokie dažni ir tikimės, kad tiesiog sutrauksim didesnių žmonių skaičių vieno atvažiavimo metu, kad jie nebūtų tokie dažni. Kėdainiuose vyksta jaunųjų aviatorių sąskrydis, kur jaunieji aviatoriai ne tik puikiai leidžia laiką, bet ir laiko egzaminus licencijai gauti. Šią savaitę Lietuvos Broniaus Oškinio vaikų aviacijos mokykloje įsikūrusioje Kėdainiuose vyksta jaunųjų aviatorių iš visos šalies sąskrydis. Mažieji aviatoriai čia ne tik puikiai leidžia laiką, bet ir laiko egzaminą jaunojo aviatoriaus licencijai gauti. Šiemet laiko 33 vaikai iš mūsų, iš visų padalinių ne vienodai, bet bendroj sumoje 33 jaunieji pilotai. O įvairaus amžiaus yra 11, galbūt 9, 8 metų, va taip. Tai yra va, tie pirmamečiai, nuo pavasario pradėjo ir dabar susirinkę skrydžio egzaminai. Pas mus tai vadinasi sparnuota vasara. Pirmasis žingsnis oficialus jaunojo piloto licencijai gauti. Mokyklos įkūrėjas džiaugiasi, kad nepaisant mažėjančių vaikų skaičiaus šalyje, jų mokykloje mokinių netrūksta. O gyvenamės geromis nuotaikomis ir netgi tokie drėgni orai ir tai visiškai tos nuotaikos neišmašė iš vėžių. Žinoma, būtų lengviau, jog būtų tinkamės oras, bet nieko nepadarysi. Jauni aviatoriai pratinasi būti stoiški, tvirti ir iškentėti visas negandas, kokias tik gali pasitaikyti jų keli. Nemažėja pas mus mokinių, visą laiką yra apie 150 visoje Lietuvoje, maždaug iki 20 kėdainiečių tame skaičioje būna. Jeigu ir būna mažėjimas, tai galbūt vienam padalinį mažėja, tai kitam didėja, sunku pasakyti, dėl ko taip yra. Bet aš manau, kad toli gražu neišsemtos visos galimybės, aš nebejoju, kad mes ne visus norinčius vaikus dar vis apimam Lietuvoje. Tikriausiai mūsų galimybės vat, yra ribotos. Pirmadienį buvo atvykusi mūsų stovykla ir pati švietimo ir mokslo ministrė ponė Petrėnienė. Aš gal tikiuosi, gal kartais bus kokia nors reakcija ir apčiupiamesnė. O jau mes idėjų tai turime. Galimybę mokytis aviacijos paslapčių džiaugiasi ir mažieji kėdainiečiai. Aš pats norėjau, nes tiesiog susidomėjau
galvojau, kad ten daugiau sužinosiu, nes taip negalėdavau labai daug sužinoti, kad mažai kur keliaudavau ir taip. Kas sudėtingiausia skrydyje? Laikyti aukštį ir su aleronais daugiau dirbti, kai vėjas šoninis būna. Tiek rugpjūčio 19-osios naujienų. Gražaus ir šilto jums savaitgalio. Sudie!